Taip, tai manau galima pradėti tikrai, kas prisijungs, vėliau prisijungs. Šiandien kalbėsim, tikrai aktualią temą apie vaikų saugumą skaitmeninėje erdvėje. Skaitmeninė erdvė mums atvėrė tikrai didesnės galimybės. Ir mūsų kartos, ir vyresni žmonės iš tikrųjų dar gal net neįvertina ir nesupranta, kad tos galimybės susijusios ir su didžiulė rizika. Nes, kaip sakė mano vienas mylimas autorius, tai kad blogio yra mažai, bet jis labiau matomas, ar ne, jis sukelia skausmingesnės pasekmes, nors to gėrio yra daug, bet tas blogis, tas krislelis viską gadina ir iš tikrųjų, ta socialinė erdvė naudojama ir nusikaltimam. Ir deja, vaikai irgi patenka į tą blogio akiratį. Mes tikrai nesakom, kad socialinė erdvė pati yra iš savęs blogis, ji tikrai atveria labai daug galimybių ir tikrai egzistuos ir ateityje ir bus su savo labai dideliam galimybėm ir pliusais ir komerciniam ar ne galimybėm ir tiek vaikam ir užsidirbti ir plėtoti savo galimybės būtent toje erdvėje. Tačiau reikia suprasti, kaip elgtis, reikia suprasti, kokių saugumo priemonių reikia imtis, kokios rizikos slypi tame ir atitinkamai elgtis. Taigi tai nėra blogis, galima ir leisti tam tikrom sąlygom ar ne vaikam, bet turim žinoti ir turim šviesti ir mokyti savo vaikus. Taigi mano kolegė Daiva Tamulionienė, vyresnioji Lolextal teisininkė, duomenų apsaugos ekspertė, papasakos jums, kokios yra rizikos, pasidalins konkrečiais patarimais, kaip elgtis, kaipgi prižiūrėti tuos vaikus, į ką atkreipti dėmesį, kur pranešti, kokiam institucijom pranešti apie pastebėtus kažkokius tai vaikų teisių pažeidimus. Daiva turi daug patirties toje srityje ir skaito pranešimus konferencijose būtent tą temą, net ir psichologų konferencijose, nes tai aktualu ar ne, teisė su psichologija labai susiję. Tai Daiva, prašau, tavo scena ir pasidalink patirtimi. Labas rytas visiems. Smagu, kad ši tema sulaukė jūsų dėmesio, aktyviai iš tikrųjų registravotės. Ir ši tema turbūt matyt visada lieka aktuali ir išliks aktuali iki to laiko, kol mes naudosimės skaitmeninę erdvę. Taigi, kas mums yra svarbiausia, iš tikrųjų kalbant šitoj temą ir apie ką aš norėsiu kokius aspektus paliesti, iš tikrųjų mes dažnai mėgstu sakyti šitą frazę ir turbūt ir pasikartosiu, gal jau esat kažkur tai girdėję, bet man atrodo, kad tai yra svarbu pasakyti, kadangi toks dalykas, supratimas, kad iš principo nesvarbu, kur mes vaikus išleidžiam. Ar mes išleidžiam vaikus į lauką žaisti su draugais, į miestą kažkur vaikai važiuoja, ar mes išleidžiam į, taip kaip aš pavadinau, į skaitmeninį kiemą. Tai iš esmės mes turim vaikam pasakyti tuos pačius dalykus ir taikyti panašias taisyklės. Ir kaip paminėjo Asta, pristatydama šio webinaro temą, iš tikrųjų žinutė neturėtų būti tokia, kad čia yra skaitmeninė erdvė kaip kažkoks didelis blogis, kurio reikia vengti, nuo kurio vaikus reikia atriboti. Iš tikrųjų, kaip ir kiekvienas prietaisas, ar tai būtų, sakykime, ginklas, ar tai būtų peilis, ar ta pati technologija, diržas, ar dar kažkas, viskas priklauso nuo to, kaip mes naudojamės tam tikrais įrankiais ir priemonėmis. Taigi pačios technologijos, jos nėra kažkoks blogis ar gėris, viskas priklauso nuo to, kam naudojame ir kaip mes naudojame, kaip elgiamės naudojant. Tai iš principo norėtųsi, kad būtų supratimas, kad mes negalim pabėgti nuo technologijų ir turbūt už to vis dar, aišku, keliami tie klausimai, kaip vaikus atitraukti nuo jų, kaip čia, kad su jom mažiau skirtų joms dėmesio. Iš tikrųjų, matyt, kad mes kovojam prieš nelabai įveikiamus dalykus, todėl mums labai svarbu suprasti, kokios ten slypi rizikos, ką mes kaip tėvai galėtumėm padaryti. Tam tikros, sakykime, jau apsaugos priemonės yra tvirtintos
teisės aktais, kad mūsų vaikai patirtų kuo mažesnį poveikį, kuo mažesnės rizikas, kad jie būtų saugomi nuo tam tikros turinio informacijos, kad būtų tam tikrais atvejais nesudarytos galimybės jiems prieiti prie tam tikros informacijos, kad nesusikurtų tam tikrų paskyrų be jūsų žinios, jeigu neturi sulaukę tam tikro amžiaus, sakykime, 14 metų. Bet vis tiek svarbu suprasti, kad mes kaip tėvai irgi turim padaryti tam tikrus namų darbus ir turbūt ir tų vaikų palankumo labiau sulauksime, jeigu mes tas pačias technologijas į jas jų požiūrį formuosime kaip į pozityvų dalyką, pasakydami, kaip mes galim jas išnaudoti savo naudingais, vaikui naudingais tikslais, tobulėjimui, sakykime, švietimui, informacijos tikrinimui, kritiškam požiūriui į faktus, į kažkokias informacijas, ugdymui, taip, bet mes turime įspėti, kaip vaikas turi kokių taisyklių laikytis. Taigi mes kaip tėvai iš principo, kaip ir išleisdami vaiką į gatvę, turim pasirūpinti, kad jis ten būtų saugus, su atšvaitais, su liemenėm, jeigu reikia važiuoti dviratuku, kad žinotų saugos taisyklės, kur sustoti, ką praleisti, kur neiti, kaip elgtis, jeigu kažkas atsitiko. Taip? Na ir iš tikrųjų dar kas yra svarbu, aišku, mes tikrai čia ne kažkokia naujiena, bet kai mes išleidžiam vaikus ir pasakom jiems taisyklės, taigi aišku, kad jie nebūtinai jų laikysis ir aišku, kad pabandys pasielgti kažkaip kitaip. Ir kartais ne dėl to, kad iš tokio intencijos būtinai elgtis priešingai negu sako tėvai, bet tiesiog iš smalsumo, nes jų toks amžius, nes jie nori plėsti savo žinias, neatsilikti nuo savo bendramžių, neišsiskirti ir pasižiūrėti, įeiti vienur kitur, pabandyti vieną kitą. Tai mums čia yra svarbu, kad vaikas būtų atviras ir kiek įmanoma nebijotų pasakyti, kad atsitiko ne taip, kaip tėvai norėtų, kad būtų atsitikę, gal pasielgė irgi ne taip, kaip tėvai būtų norėję, kad jie pasielgtų. Ir čia yra labai svarbu, kad vaikas nebijotų pasakyti ir kad jisai suprastų, kad komunikuojant jau apie pačias taisyklės būtų gerai vaikui pasakyti, kad žiūrėk, jeigu ir kažkas atsitiks ne taip, žinok, kad suaugę lygiai taip pačiai būna apgauti socialinėje erdvėje. Mes suaugę lygiai taip pačiai ne visada atpažįstam, kur mes įėjom, į kokį tinklapį, kas tą tinklapį valdo, kur mes papuolėm, ką mes pinigus galų gale pervedėm. Mes patiriam tuos pačius iššūkius ir mums irgi lygiai taip pačiai sudėtinga. Ir aišku, kad tau, sakykime, vaikutė, lygiai taip pačiai dar didesni iššūkiai. Tai jeigu tu kažkur pateksi, kur neturėjai patekti, supras, kad tai nebūtinai yra tavo kaltė ir tikrai nebijok pasakyti, nes šeima ir yra tam, kad spręstų tau naudingiausių būdų kažkokią iškilusią problemą. Tai čia pirmas dalykas turbūt kartu su taisyklėm iškomunikuoti ir šitą momentą. Na ir aišku, gyvenimas yra gyvenimas, nebūtinai tai bus ir nebūtinai vaikas patikės, kad jisai išvengs tam tikrų, sakykime, pasiekmių, kad pasielgia ne taip, kaip tėvai norėtų. Na ir tada svarbu atpažinti, sakykime, kad jau pas vaiką kažkas ne taip vyksta. Na, kitas dar momentas irgi, ką norėčiau pasakyti, nes būna praktikoje pasidalina vaikai, kad dėl ko, sakykime, nepasidalina informacija su tėvais, kad kažkas jau vyksta, dėl to, kad vertina, kad tėvam bus per sunku išgirsti blogas naujienas, kad jie neatlaikys tos informacijos. Tai irgi čia yra svarbu, kad mes siūstumėm žinutę, kad mes esam suaugę ir jau kokia ta naujiena bloga bebūtų, mes atlaikysim ir padėsim išspręsti ją. Jie galėsim, žinoma. Na ir pabaigoje norėsiu pakalbėti, trumpai pristatyti, kur galima kreiptis, kokios institucijos šitoje srityje veikia. Taigi apie socialinius tinklus kalbant, tai sakyčiau, kad labai svarbu nepraleiskit irgi progos, nes mes telefoną vaikui į rankas tikrai apsidairę, sakykime, viešumoj, pamatysim, kad pats telefonas vaiko rankose labai anksti atsiranda. Jis dar nemoka kalbėti, bet jau telefoną rankoje laiko ir puikiausiai susigaudo, ką jis ten turi daryti. Tai šitoje vietoje ir socialiniai tinklai, nors paskyras kaip ir be tėvų sutikimo
galėtų kurtis nuo 14 metų, bet aišku, kad vaikai tas paskyras susikuria žymiai anksčiau. Ir šitoj vietoje iš tos baimės, kad vaikai kuo mažiau būtų socialiniuose tinkluose, nedalyvaujam tos paskyros kūrime. Tai sakyčiau, kad gal veltui. Toks pirmas patarimas būtų dalyvauti, neneigti šitos realybės, bus tos paskyros vienaip ar kitaip, neleisit vis tiek susikurs, nežinosit net kokiu vardu tos paskyros yra sukurtos socialiniam tinkle, tai geriau tame dalyvauti ir tada pasirūpinti, kuriant paskyrą privatumo, sakykime, nustatymais, paaiškinant vaikui, kodėl tai yra svarbu. Tai visų pirma, jūs padėdami kurti paskyrą galėsit save pridėti ir į draugus. Aišku, visada gali jūs iš tų draugų pašalinti, bet vaikui matyt nebus taip drąsu pašalinti, negu kad ignoruoti jūsų kvietimą priimti į draugus. Kitas momentas, jūs galėsit padėti vaikui susiskirstyti jo draugus, pažįstamus į tam tikras grupės, paaiškinti, ką jungtis į savo, ką leisti, ką priimti, sakykime, į savo paskyrą, ką nepriimti, kad tai yra labai naudinga susiskirstimas, kai dalinies informacija, ar tikrai viską viskam nori rodyti, nes mes juk realybėj irgi aiškinam, kad ne viską visiems reikia pasakoti, kad tam tikra informacija turi likti namuose. Taip, lygiai tos pačios taisyklės ir čia. Ta pati reikia aiškinti, kad lygiai viskas tas pats. Taip. Dar kas yra svarbu irgi paaiškinti vaikui, kad kuo jisai gali dalintis. Ir čia yra svarbu tas paaiškinimas ne tik tai, kad apie save tu negali dalintis, kas liečia šeimą, kas liečia konkrečiai tave, bet lygiai taip pačiai paaiškinti, kad reikia gerbti ir kitus asmenis, draugus, viešoje erdvėje matomus žmonės, kad nebūtina visko dėti į savo paskyrą, rašyti kažkokius komentarus, kokios tai galėtų kilti dėl to pasekmės, nes juk už tam tikrus dalykus gresia atsakomybė. Ir šitoj vietoj svarbu ir jūs kaip tėvus apsaugoti nuo tam tikrų piniginių išlaidų, jeigu bus paskelbta vienokia ar kitokia informacija, kibernetinės patyčios vyks ir panašiai. Na, kuo dar jūs galite pasirūpinti, tai jūs galite pasirūpinti, kurdami paskyrą, padėdami susikurti paskyrą vaikui, kaip galima pasirūpinti privatumu, kad nebūtų tai kažkokia vieša paskyra, kad tai būtų privati, kad neleistų tos paskyros indeksuoti paieškos sistemos, kad negalėtų bet kas rasti socialiniam tinkle, kad negalėtų, sakykime, kad nesidalintų savo draugų sąrašų viešai bet kam, kad nesimatytų šitos informacijos. Na ir šitoj vietoj irgi svarbu išjungti prisijungimo būsenos matomumą, kad nebūtina žinoti, ar vaikas yra prisijungęs ar neprisijungęs ir kokia ten, sakykime, jo statusas. Tai šitoj vietoj yra labai svarbu tai padaryti ir pasirūpinti jums patiems. Čia yra jūsų namų darbai pačioj pradžiai. Aišku, jeigu jau tas procesas yra praėjęs į priekį, sakykime, jau tos paskyros yra sukurtos, tai jūsų įtaka matyt nebus tokia labai didelė, jūs jau patys ten kontroliuoti kažko negalėsite, bet parodyti, kad tokios galimybės egzistuoja, kodėl tai yra svarbu, jūs tikrai tą padaryti galima. Ir kas kalbant, sakykime, apie vyresnius vaikus, gal apie paauglius, tai dažnai tėvai sako, kad mes kalbam tarsi į sieną ir vaikas tarsi negirdi. Iš tikrųjų, teko girdėti ne vieno psichologo pranešimą šitą temą, apie santykius su paaugliais ir jie akcentuoja, kad nesvarbu, kad gal kartais, kai kalbi, atrodo, kad vaikas tave ignoruoja ir neklauso, bet jis puikiausiai viską girdi. Tai šitoj vietoj gal nekreipkite dėmesio, kad negausi tokio tiesioginio atsako, kad jo mama ar ten tėtė gerai viską padarysiu, čia viską sutvarkysiu. Ir atrodys, kad galbūt ignoruoja, bet tas kalbėjimas jis duoda irgi savo kažkokį poveikį, savo naudą. Mes, aišku, negalim tikėtis 100% veiksmingumo, bet turim daryti žingsnius, kad bent kažkoks tai progresas ir į gerąją pusę šitoje vietoje vyktų. Dar kas yra svarbu, kad kai mes kalbam su vaikais apie saugumą, lygiai taip pačiai kaip ir kalbam apie saugumą su suaugusiais. Atrodytų, kad lyg ir ta informacija yra sakoma ir lyg tai ir suprantama,
bet visgi tie žodiniai, sakykime, tas žodinis kalbėjimas, informacijos pateikimas verbalinė forma, jis nebūtinai visada būna veiksmingas, todėl labai patarčiau kartais pasinaudoti vaizdiniam priemonėm, sakykime, kažkokiais vaizdo įrašais, YouTube vaizdo dalymosi platformoje yra nemažai, vieną iš jų įdėjau nuorodą Vaikai vaikams, kur vaikai vaikams kalba apie tai, kaip bendraujame internete. Yra patrauklių tokių video su žinomais žmonėmis, kuriuose demonstruoja, kokią įtaką suaugusiam vaikui, kai vaikas suauga ir eina darbintis, kokią įtaką daro prieš tai paskelbta informacija. Na, tai šita iš tikrųjų vaizdinė medžiaga, jinai gali būti įtaigesnė, nes kai mes matom realiai kažkokius pavyzdžius, jeigu dar pademonstruojama, tai automatiškai jinai tada tampa įtikinamesnė. Taip pat svarbu vaikui paaiškinti, kad, sakykime, kai mes išeinam iš namų ir prašom, kad išeini iš namų, būtinai užrakink duris. Lygiai taip pačiai ir su paskyra. Išėjom iš tų vadinamų socialinių namų, socialinio tinklo namų, mes irgi ten turim užrakinti duris, atsirakinti. Nes jeigu mes neužrakinam, jeigu mūsų telefonas nėra gerai apsaugotas ir lengvai prieinama prie turinio, tai natūralu, kad kažkas gali pasinaudoti tą informaciją, eiti į vaiko socialinę paskyrą, net ir tokiu būdu per jo paties telefoną kažkur neatsargiai palikti. Bet lygiai taip pačiai, kai mes neatsijungiame, mes sudarom galimybę ir ne tik tokiu būdu prieiti prie informacijos, bet ir piktavaliai, kurie, sakykime, internetiniai erdvėje veikia, irgi gali lengvai pridaryti vaikui žalos. Na, lygiai taip pačiai su nuotraukų klijavimu. Taip, mes nei vienas prie savo durų buto neklijuojam savo nuotraukų ir nerodom, kas tuose namuose gyvena. Taip ir profilio nuotraukoje, nors daugelis susidedam tas savo nuotraukas į profilį ir aišku, čia labai sunku tada su vaikais kalbėti, kodėl jis to negalėtų daryti, nes patys tėvai esame įsidėję, tai kaip paaiškinti vaikui, kodėl to daryti nereikėtų, yra sudėtinga. Tai šitoj vietoje gal toks pavyzdys, na ir, sakykime, ir suaugusiam patarčiau, kad jeigu tai nėra profesiniams tikslams skirta paskyra, kur galbūt reikia mus atpažinti ir kitų tikslų turim, tai socialiniuose tinkluose tikrai nematau jokio reikalo dėti savo nuotraukų į profilį. Ir šitoj vietoje gal kartais suveiktų pavyzdys ir toks, kad nei pas vieną ant buto durų nematėm užklijuotų nuotraukų. Taip kaip ir nesivedam nepažįstamų žmonių į namus, neatveriam plačiai durų ir sakom, užeikit, bet kas visus priimam, vaišinam ir bendraujam ir draugaujam, taip ir socialiniam tinkle lygiai ta pati taisyklė. Mes nepriimam ir nesivedam į tuos namus žmonių, kurių mes nepažįstam ir nesam tikri dėl savo saugumo. Tai tokios taisyklės, kalbant su vaikais, paprastai per tuos praktiškus buitinius pavyzdžius, jie matyt būtų efektyviausi ir čia yra mūsų irgi namų darbas, bandyti paaiškinti vaikams, kaip įmanoma paprasčiau per tokius paprastus pavyzdžius. Na ir aišku, kai mes padarom tuos namų darbus, aiškinam taisyklės, pasirūpinam privatumu, kuriant paskyrą. Jeigu jau pavėlavom dalyvauti paskyros kūrime, tada mes galim po to paaiškinti, bet vis tiek gali atsitikti, ne? Kitaip yra, aišku, galų gale tai nėra, tie visi pavojai susiję tik su socialiniais tinklais, bet yra ir lankymasis įvairiuose puslapiuose, kur vaikas gali prieiti prie kenksmingos informacijos, nes nors ir teisės aktai, sakykime, numato tam tikras įsipareigojimus ir dėl turinių, ir dėl apsaugas, ir dėl turinio prieinamumo, ir dėl viso kito, bet vis tiek viskas juk gyvenime kartais vyksta visai kitaip, negu norėtumėm. Tai šitoj vietoje mums yra svarbu pasirūpinti ir kitų namų darbų atlikimu, tai filtruoti, kokį turinį vaikas gali matyti, kokį jisai mato. Tai mums šitoj vietoje į pagalbą gali ateiti filtravimo ir stebėjimo programos. Tai ką mes duodam vaikui į rankas, kokius įrenginius, mes turim pasirūpinti, kad tuose įrenginiuose mes naudotumėme filtravimo ir stebėjimo programas. Kam jos yra iš principo skirtos, tai jos skirtos tam, kad mes apribotumėm prieigą tiek prie vaizdinės, tiek prie garsinės medžiagos, prie kažkokių, tai sakykime, nuotraukų, prie
prie nepageidavimo turinio internetinių puslapių. Sakykime, jeigu mes ribojam prieigą prie pornografinio turinio, tai automatiškai, jeigu ir bus bandymas įeiti į tokias svetainės, jos tiesiog neatsidarys. Tai šitoj vietoj mes padarom namų darbą, kad vaiko galimybės būtų kiek įmanoma apribotos, jeigu teisinė sistema nesuveikia ir visgi toks turinys sklando viešoj internetiniai erdvėje. Dar kas yra svarbu, kad ta pati programa turinio filtravimo, jinai skenuoja ateinančią informaciją į kompiuterį ir fiksuoja, kad praeitų tik tai nustatymus atitinkantį informaciją, tai mes galim nustatyti, kas gali praeiti. Ir iš principo jų veikimas yra toks, kad yra sudaryta tam tikra žodžių duomenų bazė ir pagal ją atrenka, kokius tinklapius rodyti, o kokių tinklapių ne. Tai kai mes suprantam, kaip veikia filtravimo ar stebėjimo programos, mes tada galim žiūrėti, kiek mes galim dar pakontroliuoti šitą vietą, o kiek jau nelabai. Nes iš tikrųjų tas yra labai svarbu, kad vaikas nebūtų įtrauktas per socialinę erdvę ten, kur nereikia ir nematytų to, ko nereikia. Na, kur rasti tas filtravimo programas ir kaip žinoti, kokiomis galima naudotis, kokios jos yra saugios ar patikimos, tai čia norėčiau pasiūlyti užeiti į ryšių reguliavimo tarnybos internetinę svetainę. Įdėjau print screeną būtent iš tos svetainės su ryšių reguliavimo tarnybos aprobuotomis filtravimo priemonėmis. Čia yra nurodytos programos, jūs galite apie jas pasiskaityti ir pasirinkti, ar jūs naudosite šitas programas, ar nenaudosite. Čia jūsų pasirinkimas, tiesiog yra svarbu žinoti, kur rasti ir kokiomis galime pasitikėti. Mes jau, sakykime, kelis aspektus aptarėm, ką mes galime padaryti kaip tėvai, bet galime ir daugiau dalykų pasinaudoti, kaip stebėti, ar kažkas tai vyksta ar nevyksta vaiko gyvenime negero. Tai mes galim paprasčiausiai peržiūrėti vaiko naršymo istoriją, galima domėtis ir turime matyti domėtis, kokiose svetainėse vaikas lankosi, kokie tinklai jam yra įdomus, ką tuose tinkluose rodo. Jeigu mes patys ten nesilankom, nežinom, mes negalim įsivaizduoti, su kokia informacija vaikas susiduria. Na, čia buvo prieš keletą metų nutikimai susiję su TikToko socialiniu tinklu, kuomet buvo dalyjamas informacija apie įvairius iššūkius ir viena mergaitė Italijoje berods, darydama iššūkį, užduso, mirė. Tai šito įvykio pasikoje iš tikrųjų buvo susilaukęs pasekmių ir socialinis tinklas, dėl to, kad nepatikrino, kad vaikai naudotųsi šitais socialiniais tinklais nuo leistino amžiaus. Tai iš tikrųjų ta informacija, kaip mes dažniausiai kai mes kalbame apie pavojus socialinėje erdvėje, tai mums pirmiausia turbūt į galvą ateina iš tos viešosios informacijos srauto, kad tai yra pornografinis turinys, kad tai yra vaiko seksualinis išnaudojimas ir panašiai, bet reikia žinoti, kad slypi čia ir kitokie pavojai. Tame tarpe ir, kaip ir minėjau, tokie vadinami iššūkiai, ko pasekoje tikrai ne vienoje šalyje tėvai yra netekę savo vaikų. Todėl yra svarbu stebėti iš tikrųjų, nes ne visur viską galim sukontroliuoti naudodami prieš tai minėtas priemonės, galime žiūrėti ir kitus funkcionalumus ir kitais funkcionalumais naudoti. Dar kas yra svarbu, kad tas pavojus gali kilti, aišku, ir mūsų vaikams, bet gali kilti ir pavojus ir kitiems vaikams, kuomet yra kibernetinės patyčios, tai čia yra svarbu stebėti, ką vaikas komentuoja, kokių komentarų yra prirašęs. Taip pat kokia informacija dalinasi internete irgi yra labai svarbu, ar tai nesusijęs su tom pačiom kibernetiniam patyčiom. Dar yra svarbu stebėti, nes ypatingai maži vaikai, kai gauna planšetes įvairias, sakykime, tėvų ar ten telefonus į savo rankas, gali įsigyti įvairių, nežinau, programėlių mokamų ir tokiu būdu
tėvai gali netekti nemažai pinigų, patirti finansinių nuostolių. Čia kaip ir pateiktas pavyzdys iš vaiko pasakojimo, kad kartą išleido žaidimams 200-300 eurų, to net nesuvokdamas, nes vaikai tiesiog nesupranta, ką spaudžia ir kokia pasekmė iš to bus, ypatingai jeigu tai yra iki mokyklinukai. Kartais gali vaikas iš to negalėjimo atsispirti norui turėti tam tikrą galimybę žaisti, įsigyti mokamus žaidimus. Tai vėlgi čia reikia žiūrėti, kuo vaikas domisi, nusistatyti pranešimus iš savo finansų įstaigos, kad gautumėt apie atliktus mokėjimus, kad pastebėtumėt iš jūsų gal kortelės jau kažkur tai keliauja pinigai. Jeigu perkat, išsaugojat savo kortelių duomenis, tai vėlgi turėkit omeny, kad tam tikri pavojai slypi. Na, tai iš tikrųjų tokie dalykai padeda anksčiau suvokti, kas vyksta jūsų vaiko gyvenime. Kartais labai paprastų dalykų užtenka tiesiog atlikti Google paieškoje informacijos paiešką pagal savo vaiko vardą ar pavardę ir jūs jau tokiu būdu surinksite nemažai informacijos, kas apie jūsų vaiką yra socialinėje erdvėje ir jau galėsite su vaiku apie tai pasikalbėti. Na, kai mes kalbame apie įrankius, ir čia svarbu dar paminėti ir Google Family Link įranką ir Family Link įrankį. Jos irgi leidžia jums sukontroliuoti, kad vaikas neprisidiegtų tam tikrų programų, kurių neturėtų prisidiegti. Iš tikrųjų, kaip ir minėjau, yra tas 14 metų amžius, kada jeigu vaikas kažkokias paskyras, kuris turėtų iki 14 metų turėtų turėti jūsų sutikimą ir valdytojai turėtų tuo pasirūpinti, tačiau nebūtinai taip vyksta, tai šitie įrankiai jums padeda būti proaktyviems ir užsitikrinti, kad jeigu vaikas kažkur kažką kursis, programėlę, paskyrą, jums ateitų pranešimai, kad jau kažkas tai vyksta, jūs irgi tokiu būdu galėtumėt sukontroliuoti tą procesą. Gal per daug neminėdama atskirų funkcionalumų programėlės, tiesiog paminėsiu, kad iš tikrųjų kai kurios, pavyzdžiui, Family Link duoda pakankamai plačias galimybės kontroliuoti, sakykime, palaikyti ir aktyvią GPS funkciją, reguliariai reportuojančią apie telefono vaiko naudojimą, kurį vaikas naudoja buvimo vietą. Tai šitoj vietoje svarbu, kai ilgiau vaikas iš kažkur tai negrįžta, jūs galite pastebėti, kur jisai yra, tam tikrų metų jaustis saugesniem ir esant reikalui, kai vaikai kartais nuvažiuoja autobusu ne ten, kur reikia, irgi galima pasižiūrėti, kur vaikas yra ir padėti jam sugrįžti arba jį surasti. Tai šitoje vietoje irgi yra naudingi funkcionalumai. Na, iš tikrųjų, kalbu apie tas rizikas ir kadangi esu duomenų apsaugos kaip ir specialistė, tai kalbant šitą temą ir kalbant apie vaikų kontroliavimą, apie istorijos naršymo peržiūrą, atrodytų lyg ir prieštaraučiau pati savo, nes vaiko privatumas lygiai taip pačiai turėtų būti gerbiamas kaip ir suaugusio žmogaus. Todėl visi mūsų veiksmai, kai mes stebim, mes neturim daryti to slapčia, taip? Ir šitoj vietoje ta mūsų kontrolė irgi gali turėti tam tikras neigiamas rizikas. Tai ir pasitikėjimo klausimas tarp vaikų ir tėvų, nes gali vaikai pradėti slapstytis nuo tėvų ir žinoti, kad bus patikrinti. Ir gali vaikas sakykime, tokio bejėgystės gal būsenoje atsidurti, kad visada galvoti, ką jis čia gali viešai sakyti, ko negali, ką jis dėti ir ko negali dėti. Vėlgi čia tokia neigiama ta pusė. Na ir tas įsitikinimas, kad man lyg ir pačiam nereikia saugotis, nes čia yra tėvai šalia, kurie nuolat turi pasirūpinti tuo mano saugumu. Tai yra tam tikros neigiamos rizikos ir kas tą riziką galėtų mums padėti suvaldyti, tai būtent tie duomenų apsaugos principo taikymai šitoje situacijoje, kurie yra bendro pobūdžio, čia nekalbu apie bendrojo duomenų apsaugos reglamento taikymą, bet apskritai, sakykime, ir tas proporcingumas, jeigu mes, sakykime, vaiką 5 metų, kai vedam per pėsčiųjų perėją,
laikom dar už rankos, tai matyti jau vaiką 17 metų, eidami kartu, jau vesdami net nesisako per pėsčiųjų perėją, jau mes neimsim jo už rankų. Tai vėlgi čia yra svarbu atskirti, kokiam vaikas yra amžiui, kokios brandos jisai yra, ar galima ir ar reikia jį kontroliuoti, ar mažiau jį reikėtų kontroliuoti. Tai vėlgi čia yra svarbu įsivertinti. Kitas momentas, kad nereikia to daryti slapta nuo vaikų, nes aišku, kad nemalonus tas momentas būtų, jeigu mes žinotumėm, kad tėvai, kuriais mes labiausiai turėtumėm pasitikėti ir kur mes turėtumėm labiausiai jausti saugus, jie mums už nugaros kažką daro, ko mes net nežinom, ir tai tikrai nėra malonu, kaip po mūsų, sakykime, kažkas daiktus kuičiasi, mums nežino. Tai šitoje vietoje yra svarbu vaikams pasakyti, kad žiūrėk, bus tokios programėlės įdiegtos pas tave telefone. Žinok, kad mes tai darom siekdami to ar to. Yra pavyzdžių, kad nutinka tam tikri dalykai. Todėl mes pasirūpinsim tavo saugumu ir nestebėsim, kokią minutę, kurioje tu vietoje esi, bet esant reikalui pasižiūrėsim, jeigu tu kažkur pasiklysim, mums bus paprasčiau tave surasti. Na, labai svarbu ta komunikacija su vaikais, kad vaikai suprastų, kokių tikslų vedini mes tą darom ir dėl ko mes tai elgiamės, kad mes tai darome ne iš nepasitikėjimo savo vaikais, bet mes suprantame, kad gyvenimo realybė yra tokia, kad aplink mus supa įvairių žmonės, mes turim būti protingesni, saugesni ir žengti žingsnį į priekį. Na, tai tokie, sakykime, pagrindiniai principai. Na, ir jeigu jau pamatot, sakykime, kad yra socialinėje erdvėje kažkokia informacija, kurios jūs nenorėtumėt, kad apie vaiką būtų skelbiama, gal kažkokias, sakykime, tinklapis, interneto svetainė leido susikurti kažkokias paskyras, kur jūs nenorit, kad jūsų vaikas ten dalyvautų, jūs matote ten grėsmės ir panašiai, tai turit žinoti, kad jeigu taip atsitiko, jūs turite teisę kreiptis ir reikalauti, kad būtų panaikintos visos paskyros, kurių kūrimui jūsų sutikimas nebuvo duotas ir nebuvo įsitikinta, kad jis yra gautas vaikui kuriant paskyrą. Čia galioja vaikams iki 14 metų. Tai šioje vietoje tikrai siūlyčiau, jeigu aptiksit tokios informacijos, siūlyčiau visai pasinaudoti šitą teisę būti pamirštam. Kitas momentas, kuris gali kartais kilti, kad jūs kreipiatės ištrinę, bet, pavyzdžiui, ieškant informacijos per paieškos variklius, jūs matot, kad ta informacija vis dar egzistuoja, galbūt kartais gali kilti klausimas, kodėl taip yra. Tai iš tikrųjų taip yra dėl to, kad paieškos varikliai tam tikrą laikotarpį dar paprastai iki 2-3 savaičių, kartais ir mėnesį, tarp indeksavimo apsilankymų skirtingų dar laiko informacijos kopijas. Tai ne viskas taip greitai šitoje vietoje irgi išsisprendžia. Turėkite omeny, kad jeigu jūs kreipiatės kažkur su prašymu, kad jūsų vaikas būtų pamirštas, duomenys būtų sunaikinti, paskyra ištrinta, tai nebūtinai tos informacijos neliks ir paieškos, sakykime, sistemose, tokiuose kaip Google'as ir panašiai. Na, tai iš principo tie pavojai, aš jau kalbėdam šitiek paminėjau, kad tai yra ir tapatybės vagystė, ir kibernetinės patyčios, ir seksualinis išnaudojimas, na, ir didelės jūsų piniginės išlaidos. Ir dėl to, kad vaikas labai lengvai kažkur tai įsigijo mokamus žaidimus, pasinaudojo, sakykime, šitą galimybę, ir dėl to, kad galbūt vaikas kažkur tai dalyvaus kibernetinėse patyčiose. Tai šitoje vietoje yra svarbu ne tik apsaugoti savo vaikus, kas aišku yra pirmas prioritetas, bet ir pagalvoti apie savo atsakomybės, kokios atsakomybės jums tame gali kilti. Na ir iš tikrųjų, kaip ir minėjau, pristatydama savo temą, kad nebūtinai viskas vyks taip, kaip kalbu, kad čia vaikas ateis ir viską prisiduos ir papasakos ir kad kažkas atsitiko. Tai kaip atpažinti, kad kažkas jau su vaiku vyksta ne taip, kad yra kažkokių svarbių pokyčių vaiko gyvenime, tai čia pasinaudojau policijos viešai skelbiama informacija, kaip atpažinti, kad vaikas patiria neigiamas pasekmes. Tai išskiria tokius pagrindinius požymius, kad, sakykime, aišku, pirmiausia yra elgesio pasikeitimai,
kad vaikas vengia kalbėti apie tai, ką veikia internete, su kuo bendrauja, kinta pati nuotaika, neaišku, kodėl kažkaip keistai reaguoja, per daug irzliai ir panašiai, situacijose, kurios atrodytų įprastinės, nenori naudotis kompiuteriu, telefonu, arba jie, sakykime, į kambarį slepia, nes galbūt yra paprašytas nufotografuoti save be drabužių ir panašiai. Gali būti, kad apskritai kilo nemalonūs jausmai, kai pasinaudojo kompiuteriu, matot, kad vaiko nuotaika iš karto pasikeitė. Tai iš principo tokius dalykus galima atkreipti dėmesio ir stebėti, ar kažkas nevyksta, pabandyti paklausti, užklausti kažkaip atsargiai iš patolo, kad vaikas galėtų kažkaip atrastų drąsos atsiskleisti. Na, jeigu matot, kad kažkas tai vyksta, pamatėt, kad jau ir įvyko, jau turit konkrečių faktų, kad įvyko, kur jums galima būtų kreiptis, tai yra kelios institucijos. Jeigu, sakykime, kas liečia duomenų apsaugą, matot, kad jūsų vaiko asmens duomenų saugumas nėra užtikrintas, kad leidžiama paskyras kurtis ar paslaugomis naudotis nesulaukus 14 metų be jūsų sutikimo. Jie atsisako, sakykime, įgyvendinti teisę būti pamirštam, nepanaikina jūsų vaiko asmens duomenų, jūs turite teisę kreiptis į valstybinę duomenų apsaugos inspekciją. Jeigu, sakykime, pamatėt, kad vaikas yra, kad pažeista vaiko, sakykime, garbė ir orumas, dėl ko kyla grėsmė vaiko saugumui, paskelbta kažkokia žeminanti informacija, kažkas veikia jūsų vaiko vardu, įsilaužė vaiko elektroninio pašto dėžutę ar vaiko vardu įsigytos kažkokios tai prekės, paslaugos, galėtumėte kreiptis į policijos įstaigą. Na, ir ryšio reguliavimo tarnyboje veikia karštoji linija, kuri priima ar nagrinėja pranešimus apie neteisėtą ar žalingą turinį arba neteisėtą veiklą internete. Tai šiuo atveju irgi, nes kartais net jeigu ir neliečia jūsų vaiko, bet jūs pastebėjot, kad tokia informacija yra, tai tikrai yra gerai pasidalinti, kad būtų apsaugoti ne tik jūsų, bet gal ir kitų, sakykime, tėvų vaikai. Turim būti turbūt bendruomeniški ir visuomeniški. Tai tiek trumpai šiandien norėjau Jums pristatyti apie pagrindinės, sakykime, galimybės, kaip Jūs galėtumėt elgtis, kad jūsų vaikai būtų kuo įmanoma saugesni, kaip galėtumėt gintis nuo to ir į ką reikėtų Jums atkreipti dėmesį. Ačiū, Daiva, buvo tikrai labai naudinga. Įdomu, pagalvojau, kiek tėvų dabar esančių prie ekranų įvedė į Google savo vaiko vardą ir pavardę būtent pranešimo metu. Tikriausiai dabar puolėme žiūrėti, ar ne kokias turinio filtravimo sistemas įsidiegti ir ką mūsų vaikai veikia to internetinėje erdvėje. Ir vėlgi dar norisi priminti, ar ne, kad tai nėra baubas, turim žinoti ir turim elgtis protingai. Ačiū, Daiva. Dabar iš tikrųjų perėsim prie kitos temos, kuri irgi aktuali, kiek tėvai gali savivaliauti, kiek gali naudoti vaikų fotonuotraukas, kur yra ta riba ir kokia atsakomybė gresia būtent tėvam, kurie patys kelia vaikų fotonuotraukas į socialinės žiniasklaidos paskyras, į YouTube, TikTok, kokios yra tų vaikų teisės ir kur ne per daug kada sustoti ir kokia atsakomybė. Apskritai bendra taisyklė, turim suprasti, kad vaikų fotonuotraukos apskritai gali būti naudojamos tik tai vieno iš tėvų sutikimu ir atsiklausus vaiko, kuris jau gali suprasti aplinkybės. Tai yra vaiko interesų užtikrinimas. Aišku, yra tokių situacijų, kai vienas iš tėvų prieštarauja ir žinoma, jis turi tokias teisės. Ir jis gali pasakyti, kad čia pažeidžiami vaiko interesai ir kyla ginčas. Tai visais atvejais, jeigu kyla tokia konfliktinė situacija, kitas tėvas paskelbęs tą fotonuotrauką vaiko, gali sulaukti pretenzijų ir iš, pavyzdžiui, savo sutuoktinio. Labai dažnas atvejis tai būna skyrybų atveju.
Na, būna, kad ir apskritai, pavyzdžiui, mokykla ar neįdeda vaiko fotonuotrauką, kai tik mama sutinka, o nėra tėvo sutikimo. Tai tokiu atveju tikrai rekomenduojama išimti tą fotonuotrauką iš viešos erdvės. Apskritai, kokie yra bendri reikalavimai dėl vaiko fotonuotraukų skelbimo viešai, tai draudžiama skelbti vaikų atvaizdus neigiamų socialinių reiškinių kontekste ir taip pat draudžiama skleisti bet kokią informaciją, kuri žemina vaiko orumą arba pažeidžia interesus. Tokias nuostatus turime įstatymuose ir ką tai reiškia. Jeigu mes, pavyzdžiui, norime tapti nuomonės formuotojais, norime užsidirbti iš to pinigų, iš tikrųjų ne tik užsienyje, bet ir Lietuvoje yra daug nuomonės formuotojų, kurie kelia savo vaikų fotonuotraukas. Mes turime turėti galvoje, kad toks naudojimas vaikų fotonuotraukų, priklausomai nuo konteksto, gali reikšti ateityje ir tam tikras pretenzijas mums kaip tėvams, nes vaikas yra, kaip bežiūrėtum iš kurios pusės, tai yra savarankiška asmenybė, turinti teisę spręsti, kaip klostysis jo gyvenimas. Ir tėvai dažnai nesusimąsto ir padaro žalą. Kiek žmonių, kiek vaikų norės būti žinomi ateityje. Iš kur mes galime žinoti, kad tas vaikas norės būti kažkokia socialinių tinklų žvaigždė ar įžymybė. Gal jis pagal save, pagal savo charakterį norės visą gyvenimą būti nežinomas ir vaikščioti pilku paltu apsirengęs. Tėvai gali padaryti žalą, keldami tas fotonuotraukas, viešindami atvaizdą ir užsidirbdami iš to pinigų. Buvo iš tikrųjų nemažai tų istorijų tokių ir spaudoje, kad Lietuvoje gal ne tiek dar aktualu, truputėlį vėliau atėjo, bet jau Amerikoje vaikai, influencerių tėvai dalinasi istorijom, kokią jie psichologinę žalą patyrė dėl to, kad jų tėvai padarė juos žvaigždėmis. Viena mergina, pavadinkim ją Carol, davė interviu vienam straipsniui ir pasakojo, kad 3-4 metų, kai buvo dar visai mažytė, tėvai pradėjo kelti jos fotonuotraukas į YouTube kanalą. Ir tų sekėjų skaičius vis daugėjo, milijonai sekėjų skaičius siekia, kiekviename žingsnėje tėvai ją filmuodavo. Tėvai pradėjo gauti pajamas iš to, atsisakė savo darbų, nusipirko didelį namą, mergaitė suėjo 10-11 metų, jis sako, aš nebenoriu filmuoti, pradėdavo atsisakinėti ir tada tėvai pradėdavo, negrasinti, bet aiškinti, kad žiūrėk vaikeli, jeigu tu dabar nenusifilmuosi, mes neteksime namo, mes neteksime tų gražių daiktų. Vaikas jautė psichologinį spaudimą demonstruoti savo kūną, savo atvaizdą, tam, kad visą šeimą išlaikytų ir nenorėjo tiesiog netekti tų gerų daiktelių. Suaugęs, tas vaikas jau 18-20 metų turėjo iškęsti tas pasekmes psichologinės, nes ji iš savęs nenorėjo būti žvaigždė. Kas dabar atsakys, ar tie maži vaikai, kurių fotonuotraukos dedamos ir jie padaromi žvaigždėmis, ar jie norės būti ar ne? Tai tikrai susimąstymui toks klausimas tėvam, kurie deda tas fotonuotraukas ir dar uždirba iš to. Tai gali būti, Lietuvoje nėra kažkokio tai specialaus reglamentavimo dėl influencerių vaikų atvaizdo naudojimo ar jų darimo nuomonės formuotojais. Yra bendros nuostatos, kur reikia apsaugoti vaiko interesus, tas talpinimas nuotraukų nepažeistų vaiko interesų. Ir nors dabar nėra dar tokių bylų, bet aš tikrai manau, kad teoriškai galima pasiremti ne tom bendrom nuostatom ir sakyti, kad mano interesai buvo pažeisti, nes aš niekada nenorėjau. Tai gali grėsti ir civilinė, ir administracinė atsakomybė tokiem tėvam. Tačiau dabar, tai yra tokia kaip pasvarstymų lygyje viskas, nes kol kas, sakau, neturim kažkokių specialių nuostatų ir neturime konkretaus reguliavimo toje srityje. Kas iš praktikos, jau mes irgi sulaukiam labai daug klientų kreipimusi dėl to, kad švietimo įstaigos irgi naudoja atvaizdą be tėvų sutikimų. Jos pasiima kažkokį tai bendrą sutikimą, kuris yra įpintas į sutarties sąlygas labai dažnai, arba ten kažkokį yra pasiėmę 1. klasėje 4. dar nuotraukos naudojamos, o jisai neterminuotas.
Negana to, švietimo įstaigos pačios skelbia ir Facebook'e, bet, pavyzdžiui, pasikviečia kažkokį tai edukatorių, matom, kaip nuotraukoje ateina edukatorius, duoda ten gitarą pagroti, nusifotografuoja tą vaiką ir įsikelia pas save į Facebook tinklalapį irgi tą nuotrauką reklaminiais tikslais. Tėvams paprieštaravus, sako, taigi mokykla rodė, kad turi vaikų tėvų sutikimus. Tai reikia suprasti labai aiškiai, kad sutikimai gali būti duodami mokyklai, bet jie neapima tų visų paslaugų teikėjų, visų edukatorių, ar ne, sutikimo. Aš negaliu duoti bendro sutikimo, nežinodama, kas naudos mano vaiko fotonuotrauką. Tai yra absoliuti netiesa, kad tas sutikimas galioja tiem visiems būrelių vadovam viešinti tą informaciją. Tam vaikai išsidažė, išsipaišė, kažką valgo ar netrupo. Tai yra netiesa. Prisiminkit, jeigu teikiat paslaugas, jeigu vedat kažkokius būrelius, reikia aiškus vieno iš tėvų sutikimo naudoti vaiko fotonuotrauką konkrečioje paskyroje, konkrečioje informacijos suskleidimo priemonėje ir konkrečiam terminui. Tai yra negali būti kažkoks neribotas sutikimas. Kitu atveju tikrai tėvai gali prašyti atlyginti tiek turtinę, tiek neturtinę žalą. Ir vėlgi jau užsiminiau, kad suaugę vaikai tikrai turės instrumentų ginti savo teisės. Tikrai turės galimybės įrodyti, kad jų interesai yra pažeisti, o galbūt net ir sulauksime kažkokio tai specifinio reguliavimo. Koks tas specifinis reguliavimas gali būti? Norėtųsi istoriškai pažvelgti ir nuspėti tam tikras tendencijas. Pirmoji, aišku, pramogų srityje labiausiai pažengusi yra JAV. JAV, Kalifornijos valstijoje, kur holivudiniai filmai kuriami, jau 1939 metais buvo priimtas įstatymas saugantis vaikų žvaigždžių teisės. Kas yra tie vaikai žvaigždės? Tai gali būti aktoriai, šokėjai, muzikantai, komikai, dainininkai, kurie yra nesulaukę pilnametystės. Ir jau tada buvo susirūpinta 1939 metais Kalifornijoje buvo susirūpinta tų vaikų teisėms. O kodėl? Ir tas įstatymas vadinasi Coogan Law. Kodėl Coogan Law būtent? Todėl, kad buvo vienas berniukas, kuris vaidino filme kartu su Charlie Chaplinu. The Kid filmas vadinasi. Tas filmas uždirbo daug milijonų pinigų, nes Charlie Chaplinas yra labai žinomas, jis visus filmus labai išgarsino ir tas vaikas tapo žvaigžde. Filmas uždirbo milijonus, iš tikrųjų tas vaikas uždirbo milijonus, bet pagal tuometinį reguliavimą tie milijonai atiteko jo tėvam, vaiko tėvam. Mama su patėviu iššvaistė tuos pinigus ir vaikui neliko nieko. Vaikas ėmėsi ginti savo teisės teisme, kilo triukšmas didžiulis ir taip atsirado būtinybė tai reguliuoti įstatymu. Tame įstatyme ir buvo numatyta, kad 15% nuo nepilnamečio vaiko žvaigždės pajamų turi būti įšaldyta tam tikram fonde, iš kurio jis paskui gali išsiimti pinigus, kai sulaukia pilnametystės. Prancūzijoje irgi, iš tikrųjų, Prancūzijoje turime irgi panašų ar ne atvejį. Tas Coogan Law, dar reikia pasakyti, kad paskui nuvilnijo per kitas JAV irgi valstijas ir kitos valstijos atitinkamai priėmė panašius įstatymus. Bet ir Europoje turime dabar paskutinius įstatyminės iniciatyvas, tai 21 metais irgi buvo priimtas įstatymas apsaugantis dirbančių vaikų teisės ir iš tikrųjų gan protingas reguliavimas, kad pavyzdžiui, jeigu tėvai influenceriai dažnai naudoja vaiko atvaizdą, vėlgi ten dažnumo kriterijai tvirtinti, pajamų kriterijai, jeigu tu pasieki tą kriterijų,
tu esi to vaiko tėvas, kuris naudoja vaiko fotonuotraukas, turi pateikti deklaraciją valstybės institucijai apie tai, kad tu tai darai, tada valstybės institucija tau pateikia informaciją apie žalas ir pavojus kylančius vaikui iš va tokios veiklos, ir plus dar vaikai nepilnamečiai žvaigždės taip pat apsaugomi jų uždirbtus pinigus ar jų dalį pervedant į irgi įšaldytą fondą. Tai yra, kokios gali būti reguliavimo tendencijos Lietuvoje, kol kas specifinio neturim, o turim nemažai tų vaikų žvaigždžių irgi. Ir, kol kas aš manau, kad, nėra aiškumo tame reguliavime ir turi būti. Bet pirma, aišku, per tą mūsų suvokimą, supratimą, ar tikrai mano vaikas nori būti žvaigždė, ar tikrai mano vaikas norės, kad jo fotonuotraukos būtų skelbiamos viešai. Pamastykit, kiekvienas pamastykit, noriu užbaigti šį pranešimą būtent šitais pamastymais, ar tikrai ar ne mes elgiamės geriausiais vaiko interesais, nevenkime savo kaip tėvų atsakomybės ir kontroliuojant savo vaikus, žinant, ką jie daro, bendraujant, kalbant, bet kaip Daiva iš tikrųjų labai teisingai sakė, visada turime tartis, gerbti vaikus, informuoti, kalbėtis, o ne tiesiog griebti telefoną ir peržiūrėti. Tai to linkėdama ir norėčiau baigti webinarą, jeigu dar turite kažkokių tai klausimų, mes su Daiva mielai atsakysime, tikiuosi buvo naudinga. Taip, Gražina komentuoja, vaiko nuotraukų dėjimas į internetą siekiant iš to uždirbti ir gyventi, kaip daro nuomonės formuotojai, yra emocinė prievarta. Penkta kategorija - vaiko naudojimas savo poreikiams tenkinti. Tas pats, kas prašytumėte vaiko rinkti išmaldą gatvėje. Deja, emocinis smurtas Lietuvoje dar sunkiai atpažįstamas ir įrodomas. Ačiū, labai įdomu ir naudinga. Ačiū labai, Gražina. Gražina iš tikrųjų tikrai taikliai ir puikiai pasakė ir manau, kad negalima nesutikti su šitą nuomonę. Ačiū, buvo labai naudinga. Taip. Tai jeigu neturite daugiau klausimų, Daiva, ar tu dar turėtum kokią repliką? Ne, tikrai. Manau, kad pasakiau, ką norėjau. Ačiū labai tada visiems, kad susirinko, tikiuosi buvo naudinga ir iš tikrųjų mes vedam ir mokykloms, ir vaikus apmokom, tai jeigu kažkas matys poreikį, tikrai gali brūkštelti, parašyti, mokome mokyklose tiek vaikus, tiek tėvus, kaip elgtis su tom socialiniam žiniasklaidos paskyrom ir kitom priemonėm. Taigi atsisveikinu ir gražios dienos. Iki. Viso.